Vilniuje į atitvarus įsirėžęs vilkikas kuriam laikui sutrikdė eismą judrioje gatvėje. Pirmadienį po pietų Vilniaus policijai pranešta, kad Ukmergės gatvėje ties sankirta su Ateities gatve vilkikas rėžėsi į atitvarus. Pranešta, kad vairuotojas išlipo iš vilkiko kabinos ir vaikšto aplink savo transporto priemonę. Žmonės pirminiais duomenimis nenukentėjo, tačiau avarija šiek tiek sutrikdė eismą Ukmergės gatvėje. Vilkiko kabina apsisuko, o puspriekabė užblokavo dvi eismo juostas. Į įvykio vietą nuskubėjo policijos patruliai, ten pat nusiųsti ir ugniagesiai. Atvykę gelbėtojai konstatavo, kad iš prakirsto degalų bako ant gatvės važiuojamosios dalies liejasi dyzelinas, ugniagesiai bako užkimšo ir iš gatvės pradėjo rinkti čia išsiliejusius degalus.